Labas rytas, bičiuliai. Po 7.20 dabar. Neblogai išsimiegojau. Gal dėl to, kad pavargęs jau toksai jaučiausi, bet karšta tai buvo stipru. Temperatūra krito nuo 29, 28, 26, 25. 25 buvo, man atrodo, žemiausia temperatūra naktį. Tai tada jau kažkaip norėjusi miegmaišį biškį neįlysti, bet čiut prisidengti ir tada labai gerai atsijungiau. Jūra čiut banguotesnė. Žinais, kažkoks vietinis vaikšto, bet čia turbūt jo klasikinis maršrutas. Aš baigiu daiktus susirinkti, mano pusryčiai, vafliukai, paskui jautienos kardinėlė, vieną bandelę ir keli vietiniai vaisiai. Susimės į skrandį ir judėsim. Dviratį buvau paguldęs, gulau dviratį ne tik dėl to, kad mažiau akių mato, negu kai stovisai, bet dėl to, kad vėjui kylant dviratis gali nukristi. Jeigu krenta į palapinės pusę, tada nepiragai gali tikrai praplėšti. Tai geriau visada paguldyti. Nežinau kaip dėl druskos, ar pradės rūdyti ar ne, nes visgi esu pajūry, bet atrodo kaip ir ne. Susitepęs esu grandinė, tai viskas ok. O balnelį uždėjau maišiuką, nes šiandien bruksas odinis, tai reik pasaugot. Aina savo, šiaip ne taip. Ai, va, kur man reikėjo pasukti. Aš čia dar važiavau tenais vakar tiesiai ir tiesiai. Nes galvoju, blemački, gal nereik pro tą šlubaumą man tystis dviračiu ir matau, kad čia žmonės aplinko kažkur važinė. Tai važiavau zigzagais ir išvažiavau. Bet nieko, ten policija važiuoja, visi hey mister, good morning. Šlubaumas nesmė. Viskas čia okei. Dabar 13 km iki kelto. Teoriškai reikėtų kaip ir PCR testą, ne PCR, ten tą greitą į antigenų testą pasidaryti. Mano žiniomis, o kaip realybė bus, pamatys. Kiek žinau, keltas plaukia kas pusvalanduką, tai dažnas. Dėl to irgi kaip ir neturėtų būti problemų. So, I should buy a ticket here? Yes. And then go straight. And I need a PCR test for the ferry. Yeah. Can buy it from here. Okay. Disability ticket, ferry card. Where are you from? Lithuania. Hey. Oh. From Baltic. I'm so sorry because my English is bad. It's okay. Yeah. Okay. Ciao. Yeah. Hi. So in here I can buy a ticket for Sumatra. Okay. Well, so there is two type of the ship. Yeah. There's regular and executive express. Regular. Regular. Okay. How often regular goes? Pardon? How regular? How many times per day the regular goes? 3 hours. 3 hours? Yes. And express? Express is 1 hour. Pirkau Ferry Express bilietą už 5 eurus maždaug. Sakė, čia į kairę man. Iš kito apie bardakėlį šią. Rapid test antigen.
ten procedūra. Už to stiklo atsisėdi, padaro tą testuką. Čia sakė palaukti ir viskas, testas bus to paruoštas, atsakymas. Visai greitai čia nais jie. Nepaisinkit visų kitų paslaugų. Hello. This is the Express? Yes. Okay. Thank you. Sorry. Nu, vieną punktą pravažiavau. Kas toliau? Hello. Okay, thank you. Stangas pastatytas. Sakė, vieną valandą truks kelionė. Laukimas. Ok. Pasiėmiau brangiausius daiktus. Dviratukas ten prie trijų motorolerių. Čia visi su mašinom keliauja. Šoks receptionas. Primeno Norvegiją. O, čia geras kondišionas. Kaip ir nelabai smagu man palikta dviratuką, bet ir smagu čia nes atsivėsinti. Paliekam Java. Nice, visai neblogai. Dabarsime, jei čia nais laikas būtų truputį ilgesnis, o ne 6 valandą temto, tai būčiau vakar išplaukęs. Turbūt ir vakar būtų pavykę išplaukti, bet tada būčiau tamsuoj atplaukęs į Sumatrą, tai nėra gerai. Testas kainavo 78 tūkstančius ir bilietas 80 tūkstančių. Tai kažkai yra apie grubiai kokie 10 eurų bendroje sumoje. Sveiki. Yep. Thank you so much. Susakiau sirbytę. Pavalgysim. Galvoju geriau dabar, nes paskui nežinau, kur reikės valgyti. Nusipirkau 15 metais iš AliExpress'o ir tada leidausi savo pirmąją kelionę. Tai galvoju, kaip atsiminimu vėl aš ją pasimsiu į kelionę ir labai pagelbiu, nes vakar, kai nudegiau rankas, tai užsidėjau. Dabar šiandien pasaugosiu rankas, kad tas skausmas praeitų. Ir šalmas taip pat nuo pat pirmos kelionės iš senukų už 9 eurus. Jo. 9 eurų, man atrodo, buvo. Tai žodžiu, aprangėlė, kaip nuo 15 metų, tik tais aš pats pasienau jau 7 metais. Patirties įgavau. Baigiam atplaukti. Tai Sumatra yra trečia pagal dydį pasaulyje sala, bet jos tankumas apie 8 kartus mažesnis kvadratiniam kilometrui negu Javoje.
Javos sala, kurią palikau va šiandien, yra tankiausiai apgyvendinta sala pasaulyje. Šito aš nežinojau. 114 milijonų javai gyveno, džiavai, o Sumatroje tik tais 50 milijonų. Ir javoj kvadratiniam kilometre gyvena apie 850 žmonių, o šitoje saloje tik tais 100. Tai dvigubai daugiau negu Lietuvoje, kas nėra kosmosas. Tai iš tiesų dabar gal nepasijusti, kai išvažiuosiu, bet kai jau toliau pradėsiu keliauti Sumatroje, tai manau turėčiau pajusti tą žmonių mažesnį kiekį. Tai jo, javoj daugiau gyvena gyventojų negu visoje Australijoje. Žiaur. Gal todėl ir visą dieną man užė tie motoroleriai palėjusis. Kažkai pamiegojau. Gerai. Atsipalaidavau. Atgavau jėgų. Bus galima leisti į kelią. Nuo pakrantės. Reiksiu prast prie kalniukų. Tas pardavėjas, kur pardavė man biletai keltą, tai toks įdomus. Sakau, tai kiek ekspresas kainuoja? Nežinau, turiu pažiūrėti. O jis pardavinėja biletus. Sakau, čia įdomiai vyksta viskas. Čia tik įvažiavau į Sumatrą. Kažkoks policininkas su šypsenėlė pasitiko, kažką davė 5. Nu, kol kas geras įvaizdis. Pyrė mane nuo greitkelio. Aš taip ir gavau, kad ten greitkelis. Važiavau iki tol, kol atsimušiau į mokamą punktą, kur reikia susimokėti. Sakau, no, mister, only for cars and trucks. Bet laimė, kad netoli tos vietos buvo nusukimas į local kelią. Ta pačia kryptimi. Tai dabar va, ir lakstau. Kalnais pakalniam. Jau šlapės. Kebrytė va, visur mister. Ok, čia pavojingos vieną ranką, tai biškį įjungi antrą ranką į darbą, kad galėčiau stabdžius laikyti normaliai. Ką laukia kalniukai? Rimtai. Kylo 15-16 procentų įkalnė. Karštis apie tracoką. Drėgmė apie 80. Pulsas jau buvo šoktelės iki 162. Visio, reiks to atgalvoju. Miškinu mušį pulsą. Tai jau dviratį atremiau. Gavinuosi vandeniu ir spraitu. Dar blembučkį 105. Tegul krenta. Pasiėmiau ledų, nes jau buvo prie mirties beveik.
Visgi pulsas buvo užkėlęs iki 167. Palaukiu, kol nukrito iki 110. Dabar baigiau tą kalną, einu savo. Ir dabar baigiu išvažiuoti čia iš to kaimelio ir iššoksiu į kelią. Kuris ves link pakrantės. Tai nežinau, kas čia bus, bet bent jau bus vanduo šalia. Tai porą ledo pasiėmiau, nes batai. Jeigu būčiau tokioj formoj, kokioj buvau Skandinavijoje, tarkim, po 2 mėnesių ir šokčiau tokį kelią, tai, nu, būtų sunku, bet lengviau. O čia, realiai jau po ilgesnio laiko, kai nemyniau, bum, tas karštis, ta drėgmė ir bam, dar toksai 16%, taip iš karto jau akysė darėsi juodau, supratau, kad reik stoti. Jau, tu atsigausim, važiuosim toliau. Pagaliau, pasiekėm krantą. Hala. Muzikytė groja. Vandenukas taškosi. Dabar ką, minsim aplinkui štai va šitą kalną. Va čia žemėlapį labai gerai matosi. Tai dėl saulės nesimato gal. Šitą kalną atminsim. Čia iššoksim ir toliau lėksim link Lampung. Bet nežinau, kaip čia seksis. Negreit jų dušai kelia šiandien, negreitai. Krūvio čia gavau. Na, bet ir nereikia tikėtis Indoneziją praminti tiesiu keliu. Ne ta valstybė, šaika, ne ta valstybė. Gerai. Šiaip iš tiesų, o blema, viena guma atsisegė. Čia va čia per kalniukus, kai daviau gazo. Iš tiesų nedaug laiko liko. Dabar jau toj 3. Tai va, už 2 valandų turiu pradėti ieškotis savo nakvynės. Na gerai, varom. Panašu į kažkokį kalėjimą.
sienos viršus susmaikstytas, sumūrytas stiklo šukėm ir vinimis. Turbūt nelabai matosi. Tikėkimės, čia nepateksim. Nu va, vištiena, ryžiai, biški daržovių ir du gėrimai. Šiaip iš tiesų nėra taip labai paprasta rasti va tokį va restoranėlį, kad būtų daugiau staliukų. Nes šiaip tai būna toks koks vienas, du stalas ir viskas ten. Ir tai toks apkirmijas. Kur vietinė, jo guli ir krapšto kojų nagus. Tai tokį didesnį biškį rasu, platesnių pasirinkimų, tai biškį reikia paieškoti. Dabar jau po 4 ir čia man buvo biškį dilema, ką daryti, ar važiuoti toliau iki 5:30, ar čia mais netoliesi yra paplūdimys ir tenais apsistoti. Nes jeigu praleidžiu šitą paplūdimį, jau paskui prasideda tik tais bananinas. Bananai, džiunglės ir miesteliai. Tai manau, kad stosiu šiandien. Biški šviesoj pabūsiu ilgiau, ne tai, kad pasistatai tamsos. Jo, šiandien nebus kosmosas kilometrų, nu bet reikia įsivažiuoti. Kai pažiūrėjau, kad buvo dar nedaugiau pulso 181, bet čia jau vėliau, ne po to kalniuko, kur ten sudegęs buvau. Bet tas 181 tai jau lengviau įveikiau. Va tas pirmas smūgis širdžiai turbūt buvo, kad toksai 16% kalnas ir dar pataikiau pietų meto, kai karščiausia ta saulė. Tai viskas susidėjo. Paskui jau įsivažiavau. Nu, manau, po truputį biškį adaptuosios prie to karščio. Tada bus geriau. Bon apetito, šaika. Nice. Kaip Europai. Štai, paplūdimys, fainai, geras garsas, ošimas, saulutė va, saulėlydis, polūšeno mažiau čionais yra. Ir nežinau, pravažiavau pro šlaubaumą, gali bandyti šiaip išvaryti, nes čia atrodo kaip parkas. Žmonės tenais fotografuojasi viską, jeigu bandys varyti, ką aš žinau, gal duot 5 štukų ir sakyt, davai, vieną naktį leisk, pernakvoti rytoj išvažiuoju. Aišku, galima ir čionais. Už šitos betoninės sienos jau nebėra jų zona ir iš karto matosi, kiek parkas paplūdimys šiukšlinas. Stipriai. Jo. Tai čia kita hebra atvažiuoja, va.
Aš plemiškai čia nais nelabai radau kelio. Gal ir būčiau radęs, bet kažkaip per ten įvažiavau. Jeigu jaučiu čia nais palapinę pastumčiau, jau nieko nebesakytų. Bet gal nieko ir neatsitiks, jeigu ir tai pasistatysiu. Ten beje viena raudona irgi stovi. Tai nežinau, dabar laukiu dar. Ant kokių 6 pradėsiu statyti, jau saulė bus beveik nusileidus. Ir bandysiu statyti. Gal neišvys. Nu, sekas kol kas. Aplūdimiuose miegu. Dar čia nais pas mane yra toksai niuansas. Rašo, kad nu minėjau 86,2 km, bet esmė tame, kad mano spidometras veikia, kai plaukiau keltu. Jisai skaičiavo kilometražą ir laiką. Tas, nu, mane labai patiko. Turbūt, kad nuo GPS'o viskas eina, tai skaičiuoja. Tai paskaičiau per Google Maps'us, 29 km yra papildoma. Tai 86,2 minus 29 gaunasi šiandien tik tais 7,2 km numyniau. Ir dar reikia atimti turbūt kad valandą per 4 valandas ir 26 minutės, nes valandą laiko plaukia keltas. Atrodo taip, o sukilau 579, tai realiai ir gavosi, kad 10 km 100 metrų sukilimo. Nu, Norvegijai būdavo dar stipriau, kaip kada. Bet tiesiog čia dar prisidėjo va, tas karštis ir drėgmė. Ir jau taip realiai antros dienos pusėj, va, dar prieš pietus jau gavau tokį antrą kvepavimą jau, kad taip jau atrodo visai neblogai ir gali toliau varyti ir tos kalniukus. Nu ir negali, viskas. Saulė leidžiasi. O aš turiu ir taisyklę šitoje kelionėje, kad kuo minimaliau, kuo maksimaliau stengtis minti dienos metu, ne naktį. Visgi čia ne Europa. Čia pavojingiau. Na ir pajudėjau šiandien ne per anksčiausiai, tik tais po 8-15 gal. Reikėtų bandyti ankstinti tą laiką. Ir to reikės dėti saulės panelę, nes jau powerbankas pusę sunaudojau, tai čia užmėsiu rytoj. Matysim, kaip seksis krautis. Pasistačiau palapinę, ką žinau, išvis neišvis, tai tik tai skilimėlė prisipučiau ir laukiu. Kai jau matau, matysiu, kad jau tamsu ir niekas nevyja, tai tada susidėsiu daiktus. Blogiausiu atveju tai sakau. Truputį prie žvėjų prisijungsiu, jau ten ir jie ir laužą užsikūrė. Tai čia, ta prasme, per kelis metrus tik pasistum palapinę, ten kur nors tarp šiukšlių. Ten kažkoks laivas nuskendęs, bet ai galvoju, gal rytoj ryte nueisiu, biški bus mažiau žmonių. O šiaip apie Sumatrą, ką žinau, šiaip žmonės draugiški, gal truputį taip tuštesnių žvilgsnių žiūri mane, lik what the fuck. Tokių žvilgsnių yra tikrai, bet yra ir tų pačių kaip ir Džiavoj, hello mister, hello mister. O šiaip, nežinau ar jums matėsi, bet man tai labai jautėsi tas žmonių kiekių skirtumas, tai neveltui populiacija čianais kvadratiniam kilometrė yra daugiau nei 8 kartus mažesnė ir tas jaučias, kad ten nezizė aplinkui tave motoroleriai, gan sąlyginai normaliai keliauji, tai šitas labai pasijuto, faktas ir gamto žymiai daugiau, tai tas irgi smagu. Tai man tai kol kas Sumatra labiau patinka. O kas liečia infrastruktūrą, tai tiek Džiavoj, tiek čianais geri tie keliai sąlyginai, kad ten kratytis per kelią, nu, pasitaiko, bet labai mažai, tai tas truputį stebina, turint omeny visą jų pragyvenimo lygį ir panašiai, tai keliai tikrai neblogi. Tai min dviratį galima. Nu, tik reikia pasiruošt biškį prieš tam. Skaičiuoju iš tiesų minutės, kada saulė nusileis, tada žinosiu tikslų
saulėlydžio laiką, nes čionais laikas nesikeičia ištisus metus. Kaip saulė leidžiasi, taip saulė ir teka. 365 dienos per metus tuo pačiu laiku. Tai gal gerai, gal negerai, nežinau. Tai va dabar tiksliai išmatuosiu, kada nusileidžia. Dabar yra po 6:04. Bet kaip ir sakiau, deadline'as nesikeičia. 6 turi stovėti palapinę. Gal net dar anksčiau. Nes kai anksčiau pasistatai, va. Turiu gerą laiką truputį atsipūsti. Žmonių dar tikrai nemažai. Yra, yra. Skalniukas gražiai atrodo. Kebrytį irgi su palapinė tvarė. Sakė, kempins. Tai kaip yra keičianais tada. Reikės man irgi daiktus susikrauti. Debesėliai jau žaibuoja tolumui. Bet vakar taip ir nelijo, kaip tikėjausi. Vos 3 lašai nukrito. Tvarė, da štai bakuriuką nusipotkim su manim. Sako, galima? Tai aišku, sako. O šiaip šita sala tai labai musulmonų. Čia jų daug yra. Apie 80% vien musulmonai. Tai truputį griežčiau čia viskas pas juos. Moteris turi dengti visą veidą, kūną. Vyrai negali vartoti alkoholio. Žinau, moteris negali liesti, tik tais po vestuvių. Ir šuo, čia nėra realiai šunų, nors mačiau šiandien vieną. Bet šiaip šuo tai musulmonam toksai bjaurus dalykas ir niekas čia šunų neaugina realiai. Bet ypatingai musulmoniškas kraštas, tai bus pati salos pabaiga. Banda Čechas. Galiu dar žemėlapį parodyti. O blamba, vodai prasideda. Va čia nais. Banda Čechas, tai pats iškišulys. Tai ten jau labai labai jie griežtai yra, o čia nais dar visokių yra. Ne visi čia tokie griežti musulmonai. Čia žirinėjus rytojus maršrutą. O dabar esu prie pat Kailanda. Kailanda miestelio. Biški toliau. Tiksliau pačiam paplūdimį Pantai Kedu Kalenda. Jo. Eina savo. Tik vėjukas aprimo ir vodai prasidėjo. Lendai palapinę šaiko, žinokit. Nes čia ilgai neišgyvensiu. Tiek karšta, kad pakeičiau poziciją, matot, nes čia vienintelis būdas, kaip galiu dar kvepuoti, tai dabar meldžiau lietaus lietų, kad pradėtų lyti, tai kaip ir pradėjo. Jo, krapnoja, krapnoja, nes lietus biškį gal numuš temperatūrą, ko labai norėčiau, nes vodų belė kiek daug laukė ir kol įlindojau palapinę, belė kiek priskrido į vidų. Tai kol išsimušiau, visą šlapęs buvau. Taip ir liko taip galvą dėti. Taip iškiai atsivėsinsiu. Kūnas aprims, prakaitavęs. Tada bus galima montuoti vlogą. Jo. Žodžiu, tokie niuansai keliaujant Indonezijoje. Tikrai žiauri karšta. Ir žiauri drėgmė. Čia nelabai ką daugiau pakeisi. Gali kažkokį ventiliatoriuką įsigyti. Gal reikės, jeigu jie nusipirk kokį mažiuką, gal pagelbėtų. O šiaip daugiau tai ką. Ledo nesinešiosiu su savim. Šaltkrepšiai. Ne, šiaip tai vis tiek reikia adaptuotis prie šito klimato, nes kitaip pražūsiu. Tai tikiuosi, jeigu jie organizmas pripras. Tai aš einu toliau, pasimelsiu daugiau dievui. Lietaus, gal daugiau čia jis jo paduos, nes dabar jau kapsi. Ir tada susitiksime rytoj. Iš paplūdimio. Čiau.